Marko. Na, o kol ruošiasi startui San Remo, mėly raiteliai, mėly treneriai, mėly žiūrovai galų gale. Štai prie įėjimo į aikštės vartų yra įrengta pakyla. Ir nepagalvokite, kad Stasys Jasas jau meruojasi piedestalą. Ta pakyla yra įrengta kiekvieno žirgo, startuojančio žirgo savininkui arba atstovui, treneriui, grūmui. Ir tenais, būtent tenais turi stovėti lydintis asmuo, išlydėdamas savo žirgą. Taigi Stasys Jasas labai teisingai daro, prašome naudotis, tai jokia naujovė, tai yra pasaulinė praktika. Na, o dabar startuoja San Remo. Viktorija Navickaitė ruošiasi kanto. Džiakalo įvertinimas. 7,77, pusę balo minus ir galutinis. 7,27 ir Džiakal tampa rungties lyderiu. O San Remo yra Baltijos Hanoverio veislės nuo Rabiatos Set ir Haritono raiteliai yra jo savininkė. Старта, когда чем-то